Labas vakaras, mėly klausytojai. Ačiū, kad tiek daug atėjo. Vilniuje labai šalta šiandien ir mes norim jums truputėlį šilumos paduoti. Dainuosim Gulštiną ir paskui lietuvių, latvių, prancūzų ir islamų kalboj panašias dainas iš tos epochos. Maždaug kaip prieš 100 metų buvo. Ir kadangi ilgesnė programa, daug mažų kūrinių pradėsim. Pradėsim su Neriga, ji padainuos Dream a Little Dream. Thank you.
Dabar jūs padainuos gintautė, they can't take that away from me. Iš daug koncertų ir jis sutiko mums padainuoti Embrace Me kartu duetą su Ingrida. Ir Jonas galbūt iš jūsų visų geriausiai pažįsta Gospelo muziką, daug suruošė koncertų ir pats dainavo. Norėjau paklausti Jono, kas tave sužavė, kodėl tau taip patinka Gospel? Man viskas patinka, kas susiję su Lietuva. Ir kaip žinia, Geršvino mama gyveno Vilniuje ir po to išvažiavo Peterburgą. Na, ir po to ir Ukrainoje gyveno, ir po to išvyko į New York ir gyveno Amerikoje. Tai aš taip džiaugiuosi ties visais Litvakų palikuoniais, kurie galbūt ir tolimi, bet vis tik su mumis turi ryšį. Ir kaip žinia, vienas žinomiausių, dar iki senatos laikų toks buvo Al Johnson. Ir jis buvo vienas žymiausių aktorių ir dainininkų 20-ojo amžiaus pradžioje ir padaręs didžiulį įtaką pop muzikai, estradinei muzikai, aktoriams Amerikoje. Jis buvo išsireiškęs ir jis pirmas atliko Geršvino kūrinį Svani. Ir tada na, tapo tokia populiari, kad na, visi sužinojo Geršvino. Taigi tiek daug sąsajų su Lietuva, na, aišku, nuostabus kompozitorius. Ir man labai patiko tas stilius, kuris vadinasi crooning. Kai klasika maišosi su džiazu, kai vokalas yra delikantinis, o frazuotė yra tokia šiek tiek kitokia. Taigi kviečiu pasinerti į nuostabų crooning kultūros pasaulį. Ačiū, Jonai. Na, kol čia vyksta pasiruošimas, mes norim labai pasidžiaugti, kad jūsų tiek čia atėjo ir tikiuosi šitas vakaras jums labai patiks. Jame pavyks išgirsti labai daug gražių dalykų. Jame yra vienas svarbiausių dalykų, kad čia susitinka labai daug kartų, kad čia susitinka labai daug muzikos, kad čia susitinka labai daug įdomių jungčių. Žmonių, kurie yra profesionalūs dainininkai, žmonių, kurie yra mokytojai, žmonių, kurie daro visą ką kitą, bet muzika jiems atvedė ir jie jos mus visus jungė, sujungė muziką ir jos visus sujungė Ramintą. Ir aš taip džiaugiuosi, kad muzikavimas ir dainavimas tampa mūsų bendrystės
šaltinis ir labai labai gera būti kartu. Ir, pavyzdžiui, Ingrida Žiliūtė yra nuostabi dainininkė ir kažkada aš pradėjau muziklo tokį kelią Lietuvoje, norėjau, kad muzikos Lietuvoje vystytųsi ir kūriau tą programą. Ir pirmoji studentė, kuri stoja į Vilniaus kolegiją, buvo Ingrida Žiliūtė ir buvo ta muziklo pionierė Lietuvoje, tai paplokime ją. She's not for me.
mums padainuos labai žinomą dainą The Man I Love. Ir aš labai džiaugiuosi, kad jis vėl yra Vilniuje, vėl sušalęs, bet dainuoja. Erbėjai! Oh, I got plenty of money.
labai tinka. Dabar bus duetas, bus summertime, galbūt gražiausia arija, ir mes jums pristatysim mūsų jauniausią Beatričę, kuriai ką tik su jo 15 metų ir turi labai gražų balsą, tai kartu su Neringa padainuos summertime. Thank you.
labai erdviai. Dabar bus Monta. Monta yra latvė, kuri gyvena Vilniuje. Ir ji padainuos My Man's Gone.
pakviesim dabar Gintautę į sceną ir padainuos Somebody Loves Me, I Wonder Who. Pristatysim Nojų, kur mūsų jauniausias dar studentas yra bakalauro ir jis padainuos su Ingrida Love is here to stay. Thank you.
kviečiam vėl Joną į sceną, jis padainos Strike Up the Band. Jau radau. Nu, papasakau. Aš užmiršau šitą dainą, aš geriau ką nors jums papasakosiu. Gerai. Turi trumpą istoriją, bet ne prasidėjo, kai mano proprosinėlė dar buvo visai maža. Na, iš tikrųjų nepasakosiu šios istorijos, tiesiog paprašysiu kito dalyko. Ką tik, tiksliau, toj pat, ką tik Raminta papasakoja apie tai, kad mes dainosim Strike Up the Band. Ir iš tikrųjų tai yra tokia militaristinė Geršino daina, apie vieną vyruką, kuris dalyvavo pilietiniam kare Amerikoje. Na, jis dainuoja, kad na, mes tikimės, kad jokio karo nebus, bet jeigu jisai bus, tai mes žygiuosim čia ir tą tironą nuversime ir na, paukosime visą ko reikia ir, kaip sakant, lai darbas būna padarytas, karas laimėtas ir lai lėkštis, trimitai, būgnai skamba ir, kaip sakant, strike up the band. Tai norėsiu paprašyti jūsų šiek tiek pagalbos. Reikės pažygiuoti. Vis tiek jau pavargom šiek tiek sėdėti. Žinokit, iš tikrųjų, dabar šiais laikais yra labai svarbu įsitraukti į koncertus. Atsistokim visi, labai prašau. Labai reikės tik trupučiuką pažygiuoti. Kas gali, aišku? Kas nenori, aišku, neversi. Ir aš vienoje vietoje sustosiu ir mes šiek tiek pažygiuosim. Aš tiesiog sakysiu ram-ta-ta-tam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 . Pabandom šitą vietą pagrosim, kur čia prieš. Vat ram-ta-ta-tam-tam va čia yra. Gerai. Iš kitai čia pabandom. 1, 2, 3, 4, po 4. 1, 2, 3, 4. Ačiū Jums labai, ačiū. Jau pabandėm, parodysiu kurioje vietoje. Nes be Jūsų neišėdėm, nes čia apie kariuomį. Mes visi esam jėga. Gerai. Ačiū. Take all of my love and to the marshes.
darysim lietuvių, latvių, estų ir ne estų, bet prancūzų ir ispanų dainas, kur iš to laikotarpio. Pirma daina bus latvių daina, kur dainuos Monta iš savo tėvynės. Akius atmi... Nes. Akius atmi nes. Monta. Thank you.
pakviesim vėl Joną į sceną. Jis yra dabar bosas ir padainuos Old Man River iš musiklo Showboat, kur buvo parašyta truputėlį po Gershwino. Old Man River. Maikas, gyvenu netoli Misisipės. Sunkus gyvenimas, dirbu metrinės laukuose, rakovė dar nepanaikinta. Ir kas belieka man tik tai? Kai vis sako, dirbti, kas man belieka? Man belieka tik tai galimybę pabūti, padainuoti, išgerti. Ir gyvenimas gražesnis, nes mirti bijau. There's an old man called the minister. There's an old man walking to me. There's a fool on the road that travels. What is he? Įdomus duetas mūsų du jauniausi, Nojus ir Beatričė padainuos I Got a Crush on You.
prancūziškai daina La Vie en Rose. Vėl duetas, Neringa ir Nojus, Moon. Labai ačiū. Ačiū. Ačiū, Vandutra. Ja. Čia Jono mamytė, kuri irgi dainuoja ir rašo kūrinius. Moon River. Thank you.
dabar išgirsim lietuviškai Frank Sinatra dainą My Way. Dainuos mums Arūnas.
Kaspars. Neringa ir Kaspar atliks bla bla bla. Čia vėl yra Kuršmino. Kaspar ir su būnus tai bus Lamento Afrikano ir prieš tai Triste Estera Sklavo. Tai, ir paskui baigsim viską, kur visi šoks, I got rhythm. Čia? Vieną jau turiu, ar tik kitą turiu surasti. Čia tiek natų. Yes.
kompozitorius Ernesto Lekvona buvo Goršvino draugas. Goršvinas buvo 2 savaites Kuboje ir su jo praleido ir klausėsi jį muzikos ir jam labai labai patiko ir norėjo vėl atvažiuoti, bet deja Goršvinas labai anksti mirė. Tai dabar išgirsim 2 kūrinį to kompozitoriaus, kur irgi vadau atidaryti notas. Ir kur bus su būknu. Lamento Africano, parašė Ernesto Lekvona, Goršvino draugas. And we have some more audience participation at the end, please. How do you say Lamento? Yeah. Amen.
pareigimus už 17 gegužės. Kasparo dainos ir kompozitorius bus labai įdomus naujas kūrinys. Ir paskui rugsėjo mėnesį mes atliksim West Side Story su jaunaisiais ir dainuos Nojus ir Beatričia. Ir prisidės publikui kažkur yra Lukrecija. Ir irgi prisidės. Aš noriu padėkoti visai paramintai, kuri sukūrė visą šitą grupę ir kuri yra varomoji jėga. I want to thank first of all for Araminta and for the whole band who is organizing the whole thing here. And you see the audience is full and people are enjoying and it's great fun. Thank you so much. Thank you.